Buvome pažįstamais, nebe draugais. Ir skyrėmus kelionės su pažadais. Galvojai, kad pasikeičiau, deja pasikeitė tik mano rutina. Joje jau nebe savas, minu kelius kitus, kiti langai ir kitas parkas. Cigaretės Marlboro ir buteliai alaus šalia. Jisai ne vienas, su juo kartu visada ištikima tyla. Raštelėje aprašytos etiketės, pilnus rankus vis naujų raidžių, sakinių ir žodžių. Visiems stiprus atrodo iš šalies, o viduje trapus kaip krištolas. Tačiau pigus akysė jos, kurie laikydavo seniau savos dienos. Pasikeitė visi planai, pasikeitė ir dienos. Be jos jau viskas tapo nebe taip miela. Be miego keletą parų sutinės veidas, nuo smūgių trankančių į sieną. Kiekvieną mielą dieną rėkinti supykęs ant pasaulio aš. Ramesnis iki išgėręs, o apsipūsti norisi, kad viską puhui padarytų. Pamiršti, kad galėčiau tas žydras akis bent kartui. Mobiliajam telefone groja gabalas, paskirtas jai. Rašytas iš širdies be melo, galbūt klausai tai ir galvoja. Kokio velnio toks beprasmis palikau. Prašau, neklausk ir negalvok, aš pats to noriu. Bet ne, turbūt dabar meluoju tą panoramą. Tie žodžiai, žvilgsniai ir bendras nuotraukų albumas. Išliks ilgai atmintyje, 2012 vasara. O aš vis dar rašau tik tyloje. Pasislepiu, kai liūna, kai gera būna. Koks dar gera, blėt. Nepamenu dienos, kai būtų buvę šilta. Kai būčiau jautęs, kad esu reikalingas. Apmąstymai skirtingom temom, šeima, draugai. Nesuprastas tarp jų ir nenorėčiau būti savo vietoj kitą met. Kai 18 jau bus ir būsiu nepriklausomas. Jau nepriklausomas ir šiandien tiesiog širdis priklauso, o ne aš. Šitų apmąstymų melodija pasiekė paskutinių žodžių galą. Todėl baigiu šį trumpą treką iš keturių dalių. Pavadinimų apmąstymas nuvardo keletas raidžių.